Bene garsiausia Lietuvos mokytoja Veronika, be jokių filtrų. Aš nieko neskolinga. Tai kodėl aš turiu kažko neparodyti, jeigu aš noriu. Atvirai apie populiarumo kainą ir kolegų mokytojų rezgamas intrigas. Kai paskaitai, tai tokius dalykus, o pagaliau išėjo žvaigždė, bet nieko, aš grįšiu su trenksmu, tai laikykitės. Apie uždirbamus pinigus. Išmoktas profesijas aš labai gerai uždirbu. Ir netrukus duris atversiančią nuosavą mokyklą. Aš labai norėjau savo mokyklą, sako, Veronika bus. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Sveiki, su jumis pokalbiai be jokių filtrų ir aš, Saugirdas Vaitulionis. O šiandien svečiuose bene garsiausia šalies mokytoja Veronika Naumovaitė Kazilionė, arba tiesiog mokytoja Veronika. Atviras pokalbis apie apkalbas, uždirbamus pinigus bei naujieną, kuri iš koto išvers visus pavyduolius. Nuo mažens svajojusi tapti mokytoja, Veronika Naumovaitė Kazilionė šią svajonę išpildė su kaupu. Šiandien ji bene garsiausia mokytoja Lietuvoje. Tačiau pradinių klasių pedagogė, turinti 10 000 sekėjų socialiniuose tinkluose, pripažįsta, kad žinomumas ne visada toks saldus ir rožinis, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Veronika, tai koks jausmas būti garsiausia mokytoja Lietuvoje? Dviprasmiškas iš tikrųjų, yra smagu būti, kai tave žino, kai tave atpažįsta, o iš kitos pusės tai kartais norisi galbūt ramybė šiek tiek. O klausyk, tu, žinoma, tu esi tikrai jau ne vienerius metus ir kaip mokytoja. Kaip tavo kolegos, mokytojai bendruomenė reagavo į tai, kad tu tokia viešai Instagrame ir su vaikais, su viskuo, kad tu tokia labai ryški, labai matoma? Pradžioje jiems buvo sudėtinga tai suprasti, buvo šokas, kad kaip taip, mokytoja, dar mūsų kolega, gali taip reikštis, rodytis, tegu jinai čia sėdi ramiai, niekam nieko, mesgi sėdim ramiai, o ko jinai tokia įsišokėlė. Bet laikui bėgant, jau priprato prie manęs, jau prie mano to tokio įsišokimo priprato, tai jau kažkaip ramiau reaguoja, bet pakalba, aptarė, bet jau galbūt ne taip drąsiai. Ne, tai apkalbinėjimas, tai pas mus čia nacionalinis sportas. Esi pati ne kartą tame pačiame Instagrame ir viešinus, ir kalbėjus būtent apie visokius pletkus, būtent iš kolegų tau už nugaros. Jautriai pati reaguoji į apkalbas? Ne, jau nebe. Man labai įdomu, kuo mane nustebins tos apkalbos ir nežadu tylėti, aš noriu rodyti, jeigu tu sugebi kažkaip negražiai įžeisti ar pasakyti kažką pakomentuoti, tai būk malonus atlaikyti tą visą viešumą ir tegu žino, kas tu toks ir kaip tu kalbi. Tu esi, man atrodo, ir paviešinus, ar ne? Taip, esu. Ką tau jos sakė po to, kai... Nebežiūri man į akis, bijo, eina, lyg manęs nebūtų, va taip, tiesiai, kaip per sieną, pro sieną, taip, visiškai nieko. Ir bijo, ir buvau kažkada pas vieną mokytoją atėjus ir sakau, tai ką tu čia rašinėjai? Taip. Ką tu čia rašinėjai? Tai aš čia noriu, taip, aš čia tave palaikau, sakau, čia yra nepalaikymas. Koks palaikymas, kai tu tiesiai šviesi, tu varai, kokia aš esu bloga mokytoja, tai aš noriu palaikyti, sakau, čia nepalaikymas. Tai šiek tiek nusiramino. O ką tokio, nežinau, skaudžiausio galbūt esi išgirdus ar perskaičius apie save iš kolegų, arba kur paaiškėjo, kad kolegos, kurie tau šypsosi mokykloje į akis, o paskui prie kompiuterio, žinai, manęs galbūt nebuvo taip įžeidę stipriai, manęs negalima įžeidti be mano leidimo. Reikia gauti tavo leidimą, taip, nebuvo, bet kai paskaitai, tai tokius dalykus, o pagaliau išėjo žvaigždė. Kai su ta kolega labai gerai sutariau ir jinai eina ir visiems skalambija, o išėjo mūsų žvaigždė, pagaliau mes pailsėsime. Ką reiškia pailsėsime? Ką tu ten jom darai, kad jų norės pailsėti reikia? Per nervus grojau matomai, bet nieko, aš grįšiu su trenksmu, tai laikykitės, mielos kolegės. Mielos kolegės, išgirdot. O vėlgi, tu savo Instagrame dažnai ir vaikus, savo mokinius rodydavai.
vaikai socialiniuose tinkluose labai tokia jautri, ganėtinai tema yra ir čia pas musgi yra visokių ten pasisakymų įvairių, kad negalima vaikų į socialinius tinklus dėti. Kaip tavo mokinių tėvai reagavo, kad jų mokytoja visų pirma yra žinoma ir kad jų vaikai yra mokytojos socialiniuose tinkluose? Tai didžioji dalis tėvų žino, pas ką jie eina, net ir Ko mano gero. prašymai vis tiek stebi ir nori, kad aš tuos vaikus rodyčiau, bet aš visą laiką, visada, kiekvieną rugsėjį tėvų paprašau sutikimus. Jeigu jie sutinka, gerai, jeigu ne, aš vaikų nededu ir lygiai taip pat ir vaikų paklausiu, gali būti sutikimas, tėvai jo gerai Taip, bet vaikas gali nenorėti. o vaikas nenori, tai okei, viskas, nekeliu ir visiškai normaliai, ramiai tai reaguojama, galbūt iš tų sekėjų, o kodėl tu čia, o tu turi leidimus, tai va toks, taip, žinokite, aš turiu, galite būti ramus. Socialiniai tinklai, vėlgi, kad, kaip sakant, ne iš nuogirdų, žinau, kad gali būti irgi ganėtinai žiaurus ir kad žmonės tuose socialiniuose tinkluose taip pat nepagaili ir bjauresnio žodžio. Susilaukia kažkokios dėl savo ryškumo? Susilaukiu ir dėl savo galbūt nuotraukų su vyru iš kelionės, galbūt labiausiai juos tai trigina. Mokytoja Maldyvose, kur tai matyta? Ir mokytojas su maudimuku. O Dieve! Čia iš viso, tai aš tikriausiai turėjau būti su kailiniais, Maldyvas ir tada galbūt... Ne, kailiniais, žinok, irgi čia irgi blogai žinau. Netikto, ne? Tai net nežinau jau, kaip man reikėtų apsirengti paplūdimį, kad aš įtikčiau ir patikčiau. Tai nuotraukos mano susilaukia galbūt tokių aštresnių komentarų ir galbūt mano tam tikri metodai ir mokytas galbūt ne visada sutinka su mano metodais, tai irgi, o aš taip nedaryčiau, čia nesąmonė, galima geriau padaryti. Valio, jeigu tu gali geriau padaryti, daryk, rodyk. O vėlgi, tu labai, čia dovanokit visus mokytojus, netipinė mokytoja, ar ne, nes tu labai ryški, tu labai graži, tu stilinga, tu šiuolaikiška. Pripažinkim, tu tikrai išsiskiri iš tos pedagogų bendruomenės. Būkime turtingi, bet teisingi. Tikrai taip, bet aš noriu tokia atrodyti, aš noriu gražiai atrodyti, dėl to, kad aš ateinu pas jaunimą, aš ateinu pas mažus vaikus, kurie manie mato pavyzdį. Jeigu aš ateisiu nepasidažius, negražiai, nesusišukavus, su riebaluotais plaukais, tai kokį aš pavyzdį jiems rodysiu? Aš noriu būti graži. Bet tau mokytojai gali sakyti, taigi ne grožyje esmė, kokias tu žinias perduodi. Bet aš turiu būti ne tik graži, bet ir tvarkinga, ir protinga, ir viskame turi būti. Mokytojas turi būti tikrai tvarkingas, estetiškai gražiai atrodantis. O žiūrėk, grįžkime į pradžią. Apskritai, kaip tu sugalvoji tapti mokytoja? Tai labai seniai čia. Sena istorija kaip aš. Tai jau būdama pradinėse, 3-4 klasėje, aš jau žinau, kad aš būsiu mokytoja. Rimtai? Taip. Čia jau buvo tikrai taip, aš noriu būti mokytoja ir ne kitaip. Aš mačiau puikų pavyzdį savo mokytos, jinai buvo labai empatiška, šilta, maloni. Jinai mokėjo bendrauti su vaikais ir aš irgi taip pat norėjau. Ir net atsimenu, vaikystėje žaisdavau tą mokyklą, man žaidimas mokykla buvo pats mylimiausias ir tikrindavau tuos darbus, o Dieve, tikrinti darbus buvo pats maloniausias dalykas, dabar jau nėra toks malonus dalykas tikrinti darbus, geriau mokyti ir vesti pamokas, bet man tikrai patiko, tikrai ir pirmoje vietoje atsimenu, kai paraiškas daviau universitetui, tai buvo pradinis ugdymas. Bet, žinai, gražios merginos ir gražios moteris, ko gero, dažnai galima pagalvoti, kad lengvesnį kelią rinktųsi. Iš principo, mokytojo profesija nėra pati lengviausia. Apskritai taip, jinai nėra lengva, bet man jinai tikrai buvo labai lengva. Pas mane buvo labai didelis noras gauti žinių ir mokyti vaikus, dėl to, kad būtent pradinukai tu jiems dedi pagrindą. Tu jiems gali skiepyti labai geras vertybės. Čia yra pati pradžia ir man to norėjosi. Kadangi tu apie viską taip pakankamai atvirai kalbi, tau pačiai, didžiausios problemos pas mokytojus, kokios yra? Nes visi kalba apie tai, kad pedagogai turi, pati sistema turi daug problemų. Tu kokias problemas? Faktas, sistemoje yra iš tikrųjų labai, bet ir mokytojai pas mus nėra tokie drąsūs. Ne visi. Ką turi minti nedrąsūs? Buvo streikas ir ne visi ėjo kalbėti, ne visi streikavo, bet jeigu jie visi sukiltų,
Tai būtų tikrai perversmas. O vieni prisibijo, aišku, galbūt... O ko bijot? O ko jie bijo? Valdžios. Vis tiek yra vyresnio amžiaus mokytojos, kurios bijo, atleis mane iš darbo, man iki pensijos 2 metai, tai kam aš eisiu, kam Bet aš čia mokytojai, man sakysiu? atrodo, trūksta dabar. Trūksta, taip, labai Tai trūksta. nelabai kas atleistų, man atrodo. Taip, bet yra toksai mąstymas, jau yra iš tų caro rūliuko laikų, kad viskas Taip. aš čia turiu, bet viskas kitaip nebus, nes labai daug kas nuo administracijos priklauso. Aš manau, dar yra ta baimė. Galbūt pas jaunimą tokios baimės nėra. Jie ateina, man patinka. Dabar ne darbdavys sprendžia, kaip kas, o būtent tie, kurie nori ir ieško darbo. Jeigu galėtum, ką tu švietimo sistemoje O, aš tai pakeistum? daug ką pakeisčiau. Ne, rimtai, padiskutuokim. Tai pakeičiau programą. Nes, O kas negerai su pradinukas jau 1 klasė ateidamas vaikas, jis turi mokėti skaityti. Turi mokėti skaityti vaikas. Tai ateidamas. tėvai turėtų išmokyti skaityti iki Arba mokyklos. taip, arba darželį jau pradėti Aha. mokinti skaityti. Tai programa vienareikšmiškai pakeičiau, tuomet atlyginimų sistemą pakeičiau pas mokytojus ir aš labai norėčiau, kad švietimo ministerijoje dirbtų mokytojai, o ne kažkas iš kažkur. Aš norėčiau, kad realiai ateitų mokytojas, kuris yra padirbęs mokykloje ir žinotų tas... Kurie žino, kaip praktiškai viskas veikia. Taip, o ne taip, kad aš ateisiu iš kažkur, kažkur gal porą metų pabuvau mokykloje ir va dabar žinau, kaip vadovauti. Ne. Reikia ateiti, kad ateitų žmogus, kuris tikrai patirtų, jau žinotų, kas yra toj mokyklai, kokia ten košė verta. Vis tiek šitas darbas nėra lengvas ir sistema įdinga pačiai. Buvo kilęs noras, kad nors mesti šitą darbą ir eiti kažką tai kitą dirbti. Niekada. Rimtai niekada? Per 10 daugiau metų nebuvo tokios dienos. Baigtų. Nebuvo, tikrai, aš ir ranką priešidės pridėti, nebuvo, kad aš atsikeičiau ir skaičiu, o ne, aš nenoriu darbo. Ne, aišku, ir tai sunku keltis, bet niekada, iki šiandien tikrai nebuvo tokios dienos, kad aš sakyčiau, aš kaip aš nenoriu, aš labai noriu. Vis tiek visi kalbam ir visi suprantam, kad mokytojai tikrai uždirba per mažai. Ar ne? Pati niekada negalvoji, kad kažkaip gal kažkokį pelningesnį darbą reikėtų arba nežinau, kas atitiktų poreikius ir kad gerai jaustumės, kiek uždirbi. Ne, aš labai gerai uždirbu. Išmoktas profesijos aš labai gerai uždirbu ir kiekvienas mokytojas, labai norėdamas, gali tikrai labai daug uždirbti. Tai kas čia per verkimai, aš nesuprantu, kad mokytojai mažai uždirba. Ne, tikrai atlyginimas yra mažas, tikrai Taip. mažas, netitinka mokytojų lūkesčių, oriai tikrai šio vien tik negalima gyventi, bet, pavyzdžiui, tu gali vesti burelius, gali vesti mokymus, turėti tą patį e-shopą, renginiai, tu gali, korepetitavimas tas pats. Taip. Prašau, dirbk, tik dirbk. Tai tu labai darbštiesi. Labai. Tai kiek tu dirbi, kiek tu valandų per parą dirbi? Aš iki vaiko, iki dalyko ateimo, aš dirbu nuo 8 iki 8. 12 valandų per parą dirbi? Taip. Ir gerai uždirbdavau. Nes išeinu nuo 8 iki kokių 2 mokykloje, o paskui viskas korepetitavimas. Tai pasirodo, mokytojai gali daug uždirbti. Gali, jeigu jie nori, galima. Vėlgi, pas tave, pavyzdžiui, tu esi, man atrodo, vienintelė mokytoja Lietuvoje, na, bet dovanokit, jeigu kažkas turi, tai aš nežinau, kuri turi e-shopą savo. Taip, man irgi aš kažkaip žiūrėjau, yra tų tokių, bet vat, kad mokytoja konkrečiai, tai taip. Kaip tu sugalvoji, kad mokytoja ir e-shopas? Nu, čia mano vyras. Mano vyras yra verslesnis, tai jisai man padovanojo tą e-shopą. Aš sukūriau skaitimo korteles ir jas pardavinėjau, nu tiesiog, va taip, paskelbimai įdėdavau labai paprastai. Ir vyras matė tame potencialą, kad labai yra daug pirkėjų. Sako, darom tavo e-shopas. Nu ką man tas e-shopas, nu ką aš ten. Darom viskas, artėja mano gimtadienis, viskas. Sako, aš tau padovanau, dabar sukis kaip tu tik tai nori. Nu tai vienos prekės, kitos prekės, tai va su jo pagalba, su jo iniciatyva ir atsirado tas e-shopas. Jauti, kad tu turi autoritetą tarp tėvų, na, tarp mokytojų neklausiu, nes pavydas daro savo, bet jauti, kad turi autoritetą, kad tavo balsas, tavo žinios, tą, kad tu sakai, kad tavo vaikam ir tavo vaikų tėvam yra svarbu. Aš manau taip, aš labai noriu tikėti, kad taip yra, aš manęs prisiklauso, parašo kažkokį patarimą, pasidalina savo situaciją, kaip daryti, ką daryti, tai aš manau, kad tikrai tas yra ir pasiklauso. Turiu įtakos. Nu va, prašau, įtakingiausia Lietuvos mokytoja dar. Gerai, dar apie vaikus šiek tiek pakalbėkim. Labai daug yra kalbama apie daugybę psichologinių problemų, su kuriomis susiduria vaikai. Tu kaip mokytoja matai, kad pas vaikus yra daugiau kažkokių psichologinių
rūpesčio, kažkokio problemų, su kuo susiduria vaikai? Yra ir ypatingai yra tie vaikai, kurių tėvai skiriasi. Skiriasi arba gyvena atskirai, jiems yra sudėtingiau galbūt. Aišku, yra visokiausių problemų, bet bent jau iš mano patirties tai yra didžioji dalis vaikų, kurie ateina ir kurių tėvai yra jau išsiskyrę. Tai tu turi ir mamą atstoti, ir tėtį, ir dar jiems padėti. Tai buvo vienas renginys ir sako, mano tėtis neateis, jisai tikrai ateis, jisai pavėluos, bet ateis. Tai įkalbinėjau, sakiau. Bet atėjo tėtis, sako, jis niekada neateina, sako, jis turi kitą moterį ir jis sako, neateina, bet tą dieną jisai kažkaip atėjo. Ir galbūt sunkiausia girdėti, kai vaikai dalinasi savo patirtim. Ir kai jau tokia psichologinė būsena yra palūžta, sako, mano tėtis būna ten su kita moterim. Ir kaip pradinu, kai tu paaiškinsi, kad taip yra, kad toks gyvenimas, taip, kad mama ir tėtis ne visada turi būti kartu. Tai su tokiamis problemomis pas mane ateina. Ką tu patartum tėvam, ar ne, ypač tie, kurie skiriasi, nes sakai, kad daugiausiai matai to emocinės rizikos pas vaikus, kurių tėvai skiriasi, bet tavo patarimas tėvam, kurie skiriasi, ką jie turėtų daryti ir ką turėtų ir kaip kalbėti su savo Aš manau, kad jie turėtų iš pradžių mokytojai informuoti, jeigu tai yra pradinukas, pirmos klasės vaikas ateina, kad mokytojas žinotų, kad yra tėvai įsiskyrę ir tai bendradarbiauti, kad to vaiko vieno nepalikti ir tos šeimos nepalikti vienos, kad tai drąsiai, suprantu, galbūt nėra malonu pasakyti, mes esame įsiskyrę, bet ateiti ir kad mokytoja būtų informuota ir tada jau žinoti, ką jie jau yra padarę, gal lankėsi pas psichologus, gal turi kažkokių metodų, kad yra, žinočiau, kaip su tuo vaiku dirbti. Veronika, pati sakei, kad trigerina žmonės tas tavo gražus gyvenimas ir trigerina faktas, nestandartinė mokytoja, labai graži mokytoja, keliauja po Maldyvus, suprantate, verslus suka ir dar nevengia pasakyti, kad gerai uždirba. Tau pačiai, nepagalvoji, kad blemba, gal nereikėtų rodyti ten to gražaus savo gyvenimo laimingo? Ne, aš specialiai. Specialiai, tau patinka su to pagaliuku erzinti visus. Taip, aš niekam neskolinga. Tai kodėl aš turiu kažkam kažko neparodyti, jeigu aš noriu. Aišku, ne viską, galbūt yra tam tikrų detalių, kur aš nerodau, aš apgalvoju, bet kodėl aš negaliu rodyti kelionių, kodėl ne, o gal kas nors irgi norės keliauti. Nes aš pamenu, kaip kilo praktiškai nacionalinis skandalas, kad mokytoja Maldyvuose, aš nepameluosiu, aš tikrai, kai perskaičiau šitą antraštę, aš suprunkščiau, nes aš galvoju, o kur stebuklas, kad kodėl mokytoja negali būti Maldyvuose? Ar mokytojai gali tik tai į Rūgpienių kaimą važiuoti atostogauti? Tai pavadinimas Maldyvai, kaip jie skamba gražiai. Tai jeigu būčiau kokioje Lenkijoje, tai viskas okei čia būtų? Taip, čia labai arti. Arti čia kiekvienas gali nuvažiuoti, bet Maldyvai jau yra šiek tiek toliau, egzotika ir galbūt tiesiog mes pripratę matyti mokytojus Palangoj. Nidoj. Šventoji, šventoji. Nidoj dar. Nida, žinok, irgi. Ne, šventoji, taip. Tai galbūt mes tiesiog pripratę, kad nėra tokių įsišokančių mokytojų ir kad jie negali sau leisti. Tu, kai tuos Maldyvus parodai, tu galvoji, kad kils nacionalinio masto diskusija ir kad tave aptarinės visi svarbiausi žiniasklaidos kanalai ir visas internetas? Net nebuvo tokios minties, aš iš tikrųjų slapta išvažiavau ir buvau nusprendus, kad nieko neviešinsiu, nieko nerodysiu, bet mane prigavo, bet aš prieš tai su administracija kalbėjau, tuo metu buvo karantinas tik prasidėjęs. Ir aš sakau, koks skirtumas iš kokios aš vietos vėsiu pamokas? Sako, nesvarbu. Sakau, tai aš druskininkuose būsiu ar Lenkijoje? Sako, nesvarbu. Sako, ne, viskas okei. Gerai, jeigu nėra svarbu, tai keliaujam, važiuojam ir aš nenorėjau erzinti mokytojų. Tai nieko nekėliau, bet mano vyras įkėlė nuotrauką ir mokytojus iš mano mokyklos viską atsekė ir sako, jinai Maldyvuose, kodėl, kas jie čia išleido. Tai vis tiek tave prigavo tavo kolegės? Taip, mano kolegės prigavo. Seka mane šaunuolės. Labai gerai.
Nuo šio rugsėjo mokykloje Veronika nebedirba, mat praėjusią vasarą su vyru Simu susilaukė sūnaus Dominyko ir dabar visą dėmesį skiria jam. Tačiau užsimena, kad grįžti ketina su trenksmu. Gerai, apie tavo šeimą pakalbėkime. Auginat sūnų, Taip. bet per pirmąjį pasimatymą su vyru aš iš ties irgi taip kilstelėjau antai, o kaip įdomu. Žinau, kad buvo klausimynas. Buvo. 60 klausimų. Klausimynas. Kas čia per mokytojo testas? Aš mokydama reikėjo ištestuoti, jį pasižiūrėti, ar jisai geba sugalvoti įdomius klausimus, ar mane sudomins, ar bus įdomu su juo šnekėti. Tai kaip čia buvo? Tu jam 60 klausimų, jis tau 60 klausimų? Taip, sakau, kad būtų įdomesnis tas pasimatymas, neeilinis, nes o gal aš neturėčiau apie ką su juo šnekėti, o čia klausimėlis vienas, kitas ir važiuok, yra kažkokia tema. Tai jo, po 60 klausimų susigalvojame. Ir aišku, jisai pradžioje įdėjo tokius paprastesnius, o paskui tenais intimesni tie klausimai, bet aš visas kortas sumaišiau. Ir taip gavosi, kad pirmas klausimas buvo, ar pabučiuosi mane. Šiaip aš per pirmą pasimatymą nesibučiuoju, bet nežinau, ką jisai man padarė ir kokius burtus paskleidė, bet pabučiavau ir viskas. Ir prasidėjo mūsų ta graži istorija. Kai augini dabar sūnų, trūksta mokyklos? Trūksta, aš karjeristė, sakyčiau. Karjeristė? Taip, tai man... Siaubas, iš viso mokytojas tos tavo pasius. Tikrai taip. Man labai trūksta mokyklos, tai aš vis karts nuo karto ateinu į savo klasę, savanoriškai pravesti pamokų. Taip, naujovių parodyti, mane pavaduojantį mokytoją sutinka. Tu net per dekretą, žodžiu, aplankai savo mokinius. Taip, padirbu. Legaliai padirbu, už ačiū. Už ačiū padirbu, taip, nes aš noriu būti toj vis tiek srity, noriu iš tos rinkos neiškristi ir man patinka būti su vaikais. Aš ten atsipalaiduoju, aš realiai supratau, kad aš būdama darbe, aš atsipalaiduoju, manęs kažkas klausia, Ranko, kaip tu atsipalaiduoji, sakau, darbe. Dirbdam, aš atsipalaiduoju, man yra gera, aš kaifuoju. Per motinystės atostogas, ar net tu ateini į mokyklą, kaip tavo kolegės reaguoja? Vėl šitą atėjo. Jau galvoju, porai metų atsikratėm. Ir vis tiek jinai įsliūkina. Tai vos poro kolegų mane pastebėjo, bet taip aš ateinu pamokos metu, ten kokias 5 minutės. Kai visos dirba, aš ateinu ir išeinu šiek tiek anksčiau. Stengiuosi būti nepastebima. Ne, tai matai, tu mokykloje nepastebima, bet tu paskui Instagrame būni labai parodau. Klausyk, tu tokia, tikrai daug dirbi, pati sakai, kad nuo 8 iki 8, ar ne, netgi dirbdavai. Tai, o kas rūpinasi namais, kas laiko tuos namų kampus, kas šeimos židinį kūrena? Abu su vyru esame pasiskirstę darbus, nėra, kad tik tai aš tenais viską darau namuose. Tikrai ne. Tikrai ne, abu turim tos pačius namus, abu turime turėti ir pareigas. Galbūt jam vieni darbai nepatinka, kuriuos aš galiu padaryti. Yra man kažkas nepatinka, pavyzdžiui, dulkes valyti, tai jisai išvalo tas dulkes, arba lyginti man nepatinka, tai jisai būna palygina. Tai mes pasiskirtę tos darbus esame. Tai... Tavo vyras lygina rūbus? Taip. Savo marškinius tai tikrai išlygina. Čia, man atrodo, ne tik kolegės, bet ir pusė Lietuvos moterų užpavydėjo, nes man atrodo, visi nekenčia lyginti, ypač marškinių. Aš tai net tikrai nesakau, tikrai. Aš nekenčiu lyginti. Ne, tai aš sakau, tau reikia, tai įsilygink. Kaip atrodo šiaip, tavo gyvenimas, tavo kasdienybė, kai nedirbi, kai tu nesi mokytoja Veronika? Tai kaip ir visi atsikeliam ryte. Papusryčiauju, tada aišku, žinoma, vaikas, vaiko priežiūra, tai dabar visa rutina yra aplink vaiką. Bet kai, pavyzdžiui, yra pietus, tai aš kažkur išvažiuoju, arba kuriu į rylsus, kai Dominikas miega, arba tai yra naktis, rytas, arba pietų metas. Tik tada aš galiu sau rasti laiko. Kai gimė Dominikas, kaip tu pasikeitei? Kas pasikeitė? Supratau tas mamas, kurių vaikai yra patys svarbiausi, patys jau ten mylimiausi, nes anksčiau galvoju, vaikas ir vaikas, kiekvienam svarbu, o dabar jau mano vaikas čia yra mano svarbiausias, mano ten angeliukas, mažiukas. Tai galbūt tas mamas suprantu, kurios ten jau labai reiškėsi, kad čia jau mano vaikas, tai jau turi būti prižiūrėtas, jau ten dulkelės, pukeliai numesti. O stengiasi tas super mamos, nežinau kaip čia,
geną šiek tiek kontroliuoti, ar leidai savo būti? Leidžiu būti savo įvairiai, aišku, galbūt ten labai nesusireikšminu, kad aš čia, mama, superherojė, čia striekite. Ne, taip nėra, stengiuosi proto ribose, aišku, tas mano vaikas man yra mylimiausias ir aš tik suprantu, kad čia yra man, o ne kitam ir taip nebus kitaip, bus tik tai man, bet to taip nesireiškia, kad čia, čia mano vaikas ir dabar jūs mokytos Veronikos vaikas ir čia jūs iššokinėkite. Tikrai ne. Kalbant apie tavo mokytojavimą, ar ne, nekyla noras, pavyzdžiui, kad galbūt kada nors turėsime mokytojos Veronikos mokyklą? Taip, greitai, jau greitai. Atsiprašau, kad čia... Na tai jau, kad jau įsižiojai, aš čia taip papantazavau, mokytojos Veronikos mokykla. Kad jau įsižiojai, tai prašau papasakoti daugiau. Yra planuose, jau yra vykdoma tokia misija, vėlgi mano vyro dėka, jis man yra pažadėjęs. Aš labai norėjau savo mokyklą, sako, Veronika bus. Tai greitų metų bus. Aha, ir kokia tai mokykla bus, pradinių klasių, kas tai bus? Taip, tai bus pradinių klasių tokia mokyklėlė, maža, neplati, būtent pradinukams skirta. Fantastika, sveikinu labai, puikios naujienos, tai kad man atrodo, po šitos laidos tikrai bus jau eilės užsirašyti į tavo mokyklą. Žiūrėk, kadangi tu tikrai puikiai išmanai švietimo sistemą, privačios ir valstybinės mokyklos, pliusai minusai abiejų. Valstybinėse galbūt, aš ir dirbu pačioj valstybiniai mokykloje. Taip, todėl ir klausiu. Privačiam sektoriai man teko padirbti, ačiū, nebenoriu. Kodėl? Tai ne man, dėl to, kad ten yra visiškai kitokie tėvai, vaikai, kurie ateina, o tu ten buvai, o tu ten matei, nebuvai, o aš buvau. O man išlepia visi. Labai žino savo teisės, savo pareigų nežino, mano tėtis toks, o jis gali tave ir pasodinti kalėjimą ir va taip. Netgi šitaip? Taip. Ir tai, ką aš mačiau privačiam sektoriui, gali vaikas paimti kėdę ir mokytoją mesti ir mokytoją negali žodžio pasakyti. Tu juokauji? Nejuokauju, ne. Tai čia negandai iš tikrųjų taip vyksta? Taip, aš savo akim mačiau ir mokytoja net buvo nufilmavus, nunešė administratorius, sako, ištrink. Ką reiškia ištrink? Ištrink tą video. Administracija negynė mokytojos? Ne. O kodėl? Ten labai žinomų žmonių mokykla ir jie nori, kad viskas būtų tiesiog puiku, nuostabu ir negali būti blogai. Ir kai tėvams sakai, tavo vaikas turi pykčio priepuolis, ne, mano vaikas neturi, jis namie ramus. Bet čia šiaip tėvų problema yra. Ir tėvų problema, kad jie nedirba su savo vaiku ir kad nenori pripažinti tos problemos. Kaip bebūtų, tu pripažink problemą, tau bus lengviau. Tiek daug specialistų, kurie gali padėti. Bet ne. Ir kai aš pamačiau, kad tokie dalykai vyksta, oi, ne, aš nenoriu tame būti. Bet pas tave pačia bus ir privati mokykla. Kaip spręsim šitą klausimą? Aš iš tos patirties, kokią turiu, ir ne visi pas mane galės patekti. Kodėl aš turėsiu paimti tie, kas nori? Ne, aš irgi atrinkinėsiu. Pas mane bus atranka. ne šiaip savo. O žiūrėk, kalbant apie valstybinės mokyklas, ar ne, jau privačių mes minusus ką tik išgirdome jau argumentuotus, o valstybinių mokyklų kokie minusai ir pliusai? Minusai tai atlyginimas, mažai naujų technologijų, nėra tokių galimybių vaikams, kaip galbūt privačiose yra žymiai daugiau. Bet ten žemiški vaikai. Žemiški, paprasti ir tėvai, aišku, visokių pasitaiko, bet ten auditorija, pavadinkime, yra paprastesnė, švelnesnė, malonesnė ir priema tai, ką tu sakai ir neįsišoka. Tai Veronika, ačiū tau labai, kad atėjai pakalbėti ant mano sofutės ir mūsų draugai, didžiausias veterinarinių klinikų tinklas 8 drambliai, siunčia jūsų augintiniams į namus. Ačiū labai. Ačiū. Tiek pokalbių be jokių filtrų šiandien. Ačiū, kad žiūrėjote, o mes pasimatysime lygiai po savaitės kitą ketvirtadienį. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui.